avinėlis pasipurtė, pribirėjo dovanų. Imk ir neškis visą kraitę. Švesk su Baltikum kartu. Juk dabar skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik už 49 litus visą sutarties terminą. Baltikum. Visa kraitė dovanų. Penktadienio gruodžio 12 dienos Jurbarko žiniose matysite. Šiandien Jurbarke buvo įžiebta didžioji miesto eglė, paskelbusi artėjančių pačių gražiausių metų švenčių pradžią. Jurbarke vyko ūkio ministerijos organizuotų geriausių ES projektų vykdytojų Tauragės regione apdovanojimai, išdalintos 7-osios jaunimo nominacijos. Auksas palvė dorada, aštra dantelį deko, o gal slidus ungurys? Būk, kuo nori būti, nardyk internete kaip žuvis. Atsinaujinęs spartusis Baltikum internetas tik už 29 litus per mėnesį ir 100 megabitų visiems į visus tinklus, kur be pasuktum Lietuvoje ar užsienyje. Baltikum. Šiandien Jurbarke pakvipo kalėdomis, o miestas nutvisko šventinėmis spalvomis. Vos sutemus į didžiąją miesto aikštę prie savivaldybės sugužėjo didelis būrys jurbarkiečių, panorusių ne tik pirmą kartą šiais metais susitikti su kalėdų seneliu, bet ir pasidžiaugti didžiosios miesto eglės įžiebimo ceremoniją, kasmet pranešančią apie artėjančias pačias gražiausias metų šventes. Belaukdami atvykstančio kalėdų senelio, aikštėje susirinkę miestelėnai sveikino vieni kitus su artėjančiomis šventėmis ir linkėdami gerų ateinančių metų, visi kartu pasitiko ir kitų metų simbolius ožkas, nekantravosias kuo greičiau pradėti savo karaliavimą. Po rajono mero Ričardo Juškos kalėdinio sveikinimo didžioji miesto eglė netruko pasipuošti pačiomis gražiausiomis spalvomis, o dangų nušvietė margaspalviai fejerverkai. Nuo 2007-2013 metų laikotarpiu Lietuvai skirta daugiau kaip 23 milijardai litų ES paramos. Iš visų Lietuvoje ES parama administruojančių institucijų Lietuvos Respublikos ūkio ministerija minėtų laikotarpiu administravo daugiausiai ES struktūrinės paramos 4 srityse – verslo, mokslinių tyrimų ir technologinės plėtros, turizmo bei energetikos. 2007-2013 metų ES struktūrinės paramos finansavimo laikotarpį einant į pabaigą, ūkio ministerija inicijavo geriausių ES lėšomis pasinaudojusių projektų vykdytojų rinkimus kiekviename Lietuvos regione. Pačių geriausių projektų vykdytojų Tauragės regione apdovanojimai vyko Jurbarke. Renginio metu visus į jį susirinkusius pasveikino Jurbarko rajono savivaldybės meras Ričardas Juška ir Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centro, kurio patalpose ir vyko iškilmingas apdovanojimų vakaras, direktorė Gaiva Mačiulaitinė. Visoje Lietuvoje geriausių projektų titulą pretendavo daugiau nei 150 projektų. Tauragės regione ūkio ministerijos administruojamose srityse apdovanojimams buvo nominuoti 9 projektai, po 3 skirtingose kategorijose – verslo, turizmo ir energetikos. Nugalėtojus balsuodami specialiuje interneto svetainėje išrinko patys regiono gyventojai. Verslo srityje buvo nominuotos akcinės bendrovės Uliksas, Manvesta ir Klaipėdos mėsinė. Nugalėtoje buvo paskelbta daugiausiai balų surinkusi Jurbarke registruota uždaroji akcinė bendrovė Manvesta, apdovanota už darbo našumo ir konkurencingumo didinimą diegiant informacinės technologijas. Bendra šios bendrovės įgyvendinto projekto vertė 237 tūkstančiai litų. Iš jų 115 tūkstančių litų sudaro ES lėšos. Įgyvendintas projektas leido įmonė sukurti informacinių technologijų sistemą, kuri apjungia didžiąją dalį vidinių ir išorinių veiklos procesų. Tai padėjo mums
labai ženkliai optimizuoti darbą, tai darbuotojas per daug trumpesnį laiką gali atlikti daug daugiau funkcijų ir susitaupo laiko kitiems darbams, padidėjo konkurencingumas, tai buvo žengtas didelis žingsnis į priekį, labai patenkinti esame. Iš trijų energetikos kategorijai priskirtų ir apdovanojimams nominuotų projektų, be Jurbarko rajono savivaldybės įgyvendinto projekto, kurio metu buvo renovuotas Jurbarkų vaikų darželio pastatas, kitus du įgyvendino Šilalės savivaldybė. Iš dviejų projektų – energijos vartojimo efektyvumo didinimas Šilalės rajono pajūralio pagrindinėje mokykloje ir Kvėdarnos Prano Lietuko pradinės mokyklos pastato rekonstravimas – pastarasis ir tapo šios kategorijos nugalėtoju. Pati mokykla pagražėjo būtent, kadangi tai vis dėlto buvo ir šitie projektai reikalinga atstatyti pastatą iki gražaus, modernaus tikrai pastato ir išvaizdos. Ir mes labai dabar gražus esam kaip pradinė mokykla ir tikrai smagu mokiniams eiti ją, kaip, na, eina tiesiog kaip į savo namus. Trečioje turizmo kategorijoje du Jurbarko rajono savivaldybės administracijos įgyvendintus projektus – Imsrės upės pakrantės ir Jurbarko dvaro parko šiaurinės oficinos pritaikymas viešai turizmo infrastruktūrai – nedidelių balsų skirtumų aplinkė Šilalės savivaldybės įgyvendintas projektas – Bijotų dvaro sodyba – baublių komplekso pritaikymas turizmui, kuris pagal savo vertę – 3 milijonus 300 tūkstančių litų – buvo pats brangiausias šioje kategorijoje. Vakar vakarė šventiškai pasipuošusią viešąją miesto biblioteką rinkosi patys aktyviausi mūsų rajono jaunuoliai atsimti apdovanojimų skirtų už per praėjusius metus nuveiktus gerus ir prasmingus darbus. Renginys Jurbarko rajono savivaldybės jaunimo reikalų tarybos apdovanojimai jaunimo nominacijos 2014 šiais metais buvo organizuojamas jau 7 kartą. Ir pasak jaunimo reikalų koordinatorės Audronės Balčiūnienės, per tiek metų nei susidomėjusių šiuo renginiu, nei nominacijams teikiamų kandidatų kol kas netrūksta. Lyderių turėjome būrelį, aišku, šiek tiek mažesnį negu pernai, bet džiugu tai, kad į lyderius jau siūlomi studentai. Tai ta prasme, jau lyderių kategorija amžiaus šiek tiek kyla. Tai gaila, aišku, šiandien, kad jie negalėjo atvykti. Liūdna labai, bet dėja. Ir turime renginių iš kur rinktis, turime jau ir iniciatyvų įdomesnių, naujesnių. Jaunimo nominacijų kategorijos išliko tokios pačios kaip ir per praėjusiais metais. Įvairiuose rajoninės žiniasklaidos internetiniuose puslapiuose vykusių balsavimų metu buvo renkamas jaunimo lyderis, geriausias tų metų jaunimo renginys, iniciatyva, partneris ir metų savanoris. Pastaroji kategorija, atsiradusi tik praėjusiais metais, pasak Audronės Balčiūnienės, šiemet sulaukė didžiausio kandidatų skaičiaus. Savanoriai? Populiarėja šiemet antri metai, tik kai šita nominacija yra įsteigta, ir populiarėja jinai. Tikrai siūlo matų vieni kitus ir, aišku, žinom, jų daugiau tų savanorių, tikimės kitais metais, kai jų dar daugiau atsiras. Ir pernai metais turėjom nedidelį būrelį, šiais metais jau turim visą eilę. Jaunimo nominacijų kategorijai jaunimo partneris yra siūlomos įvairios įmonės, įstaigos, organizacijos bei pavieniai asmenys, padedantys jaunimui įgyvendinti jų sumanimus ir vykdyti įvairias veiklas. Tarp 5 kandidatų šią kategoriją buvęs ir uždarosios akcinės bendrovės Arvaira direktorius Artūras Gailius, kiekvienais metais finansiškai remiantis vieną iš didžiausių jaunimo renginių meno injekciją, Jurbarko žiniams sakė, jog taip elgtis jį skatina pats aktyvus Jurbarko jaunimas. Šiek tiek bandžiau padėti Jurbarko jaunimui. Kodėl dabar bandau padėti? Gyvename dabar gal tokiais laikais, kad sakykime, tų būrelių, kai būdavo anksčiau, jau nebėra. Ir labai dažnai tenka girdėti, kad jaunimas skundžiasi, guodžiasi, kad jie neturi ką veikti, kad reikia šlifuoti šalį, kad visai eiti gerti sidralų ir taip toliau. Ir todėl jau vien dėl tos priežasties labai norisi padėti tiem, kurie susiranda savo naudingos, kultūringos ir protingos veiklos. Jaunimo partnerio nominacija buvo įteikta Jurbarko kultūros centrui, kaip kasmetiniam jaunimo partneriui organizuojant renginius meno injekcija, Valentinas Kitaip bei kitus. Padėkos raštais buvo apdovanoti ir kiti šios nominacijos kandidatai – Mažosios Lietuvos Jurbarko krašto kultūros centro direktorius Arvydas Griškus, Važgirietė Erika Žievienė, Jurbarko kredito unija ir jo minėtos bendrovės Arvaira direktorius. Jaunimo iniciatyvos nominacijai buvo pasiūlytos 4 kandidatūros – Plėtiškumas –
Smalininkuose praktiškai, Jurbarko jaunimo organizacijų sąjungos inicijuoti prezidento ir Europarlamento rinkimai, kovo 11 dieną jaunimo organizuojama eisena ir nuotraukų paroda Jurbarko kraštas jaunimo akimis. Pastaroji už savo originalumą surengti kilnojamą fotografijų parodą, kurioje pats jaunimas fiksavo tai, ką mato gražiausio rajone ir tapo šios nominacijos nugalėtoje. Kam atiteks nominacijos jaunimo renginys, statulėlė, ko gero niekam abejonių nekilo. Tokius renginius kaip stovyklos jaunimas jaunimui, sunkiosios muzikos festivalį Daubos griausmas, skautų stovykla Skautų pradas ir renginys Vaikystės spalvos balsavimo metu gerokai aplenkė, beveik kiekvienais metais šioje kategorijoje triumfuojanti meno injekcija. Paties mažiausio kandidatų skaičiaus vos dviejų sulaukė nominacija jaunimo grupė, kurioje dalyvavo Jurbarko jaunimo organizacijų sąjunga ir Smalininkų jaunimo klubas Aukštin kojom, rengintis ir įgyvendinantis įvairiausius projektus bei iniciatyvas. Apdovanojimų statulėlę aukštinkėlė jaunimo organizacijų sąjungos atstovai. Kaip jau minėjome, daugiausiai kandidatų sulaukė metų savanorių nominaciją. Į šį titulą pretendavo Lukas Stasiūnas, Gabija Mockevičiūtė, Mantas Micavičius, Jonė Marija Mockutė, Arnas Ašmonas, visat besišypsanti Monika Reičiūnaitė, Paulius Alekna ir Akvilė Bieloglovytė. Aidint dideliems aplodismentams, statulėlė ir metų savanorių titulą liudijantis raštas buvo įteikti Lukui Stasiūnui. Iš paskutiniai ir pačiai svarbiausiai nominacijai metų lyderis pasiūlytų keturių kandidatų – Rugilės Sabonytės, Arno Ašmono, Klaidulas Kevičios ir Miglės Smirnovaitės – į salės priekį atėjo tik į vienintelį. Tačiau rajono merui Richardui Juškai, net ir net plėšus voko, kuriame buvo parašytas nugalėtojo vardas, buvo aišku, jog Miglė Smirnovaitė ir tapo šių metų jaunimo lyderė. Tai, jog įverta šio vardo patvirtino ne tik audringos ovacijos nuvilnijusios per salę, bet ir džiaugsmingi draugų palaikomieji šūksniai. Po renginio pakalbinta Miglė sakėsi esati dėkinga jiems už įvertinimą ir jokių būdų nenorėjo sutikti, jog šis nuopelnas yra skirtas tik jai vienai. Tai labai didelis įvertinimas, iš tikrųjų ta nominacija labai skatina daryti toliau ir manau, pats renginys viskas yra naudingas, nes jaunimui reikia to paskatinimo ir man labai džiugu ir smagu, kad nepamiršo ir kažkas pasiūlė ir tuo labiau, kad išrinko. Kaip randi laiko pamokoms, savanorystei, aktyvumui, renginiams? Kaip reikia susidėlioti dieną, kad visur suspėtum? Tai manau, kad kaip ir visi sako, kuo daugiau darai, tuo daugiau ir spėji. Tai aš kažkaip susidėlioju tą laiką ir mokslai gerai sekasi ir darau visku viena. Ir organizacija man padeda, nesu kažkoks vienas žmogus, tik tie, kad aš labiau koordinuoju juos, o netenka visas darbas man vienai. Ir dabar draugės paklausiu, va tiesiog šalia, kokia Miglė? Apibūdink ją. Labai atsakinga, labai iniciatyvi, visada jeigu sakai, ką nors reikia padaryti Miglė, visada, o gerai, aš tą padarysiu, tau padėsiu visur. Ir tada mes irgi stengiamės jai pagelbėti, kad nebūtų vienai ant pečių ta našta. Ir šiaip labai draugiškas, šiltas žmogus. Šiandien rajono laikraštyje mūsų laikas skaitytojai ras daug įdomios ir aktualios informacijos. Pirmajame puslapyje straipsnėje veterinarijos gydytojų problemos ne tik sergantys gyvūnai, pasakojama apie šioje tarnyboje dirbančių žmonių problemas ir rūpesčius, su kuriais jie susidūrė savo kasdieniame darbe. Antrajame puslapyje šalia savivaldybės skelbiamos informacijos patalpinta publikacija skirta geriausių metų sportininkų pagerbimo renginiui apžvelgti. Kituose puslapiuose skelbiami ir šių metų jaunimų nominacijų nugalėtojai, pateikiama išsami kriminalinių įvykių ir nelaimų suvestinė bei aktuali priešgaisrinė tarnybos ir policijos pareigūnų informacija. O perskaitę straipsnį verčia Gruzijai brangę o lietuvių dar netrastą knygą, sužinosite apie ką buvo kalbama praėjusią savaitę miesto bibliotekoje vykusiame susitikime su rašytoja Violeta Šoblinskaitė Aleks. Na, o paskutinėme laikraščio puslapyje be kalėdinių sausainių recepto rasite ir daugiau malonių pasiskaitimų. Rytoj skaitytojus pasieksinčiame kitame rajono laikraščio Šviesa pirmajame puslapyje džiaugiamasi jurbarkiečių apdovanojimais gautais iš ūkio ministerijos už įgyvendintus projektus bei pasakojama, kokių bausmų sulaukia pėstieji nesilaikantis jiems numatytų kelių eismo taisyklių. Vidiniuose puslapiuose skaitytojai perspėjami, jog kalėdoms ir euro įvedimui ruošiasi ir sukčiai, ieškantys patiklių žmonių, iš kurių galėtų lengvai pasipelnyti.
Straipsnėje pavadintame Šventinis miesto veidas liūdnas ir skurdus su miesto seniūnijos seniūnu ir miestą prižiūrinčios bendrovės specialiste atsakinga už miesto gražinimą aiškinamasi, kodėl šias kalėdas Jurbarkas pasitinka atrodantis anaiptol nešventiškai. Kaip ir kiekviename šeštadieniame šviesos numeryje, taip ir šiame skaitytoje ras ateinančios savaitės televizijos programą, šūsnį įvairiausių skelbimų, horoskopus ir net kalėdų senelių adresą.